Валентина, сгатова. Ну, мальчик, мама, мама, Ира, что плачет? Вообще, щедрее, Жорка. Ну, ладно, подожди, мальчик, помоги нам с кем, а жене и Эрдогатору. Нет, трогай, парач, так, отжиг, и мы поим, ты и так, уже там. Значит, пофир, мама. Visai naktį prie Kretingos jis laikytas paskutinis reido herojas ir labai girtas ir niekada neturėjo vairuotojo pažymėjimo. Ką gerai? Alaus. Po to? Alaus. Alaus, alaus. Bet liežuvis tavo sunkiai valdai liežuvis. 2,40. 2,40. Užtat ir važiavai iš girkalių girkalių. Taip, jis yra sulaikytas 10 metų vairuotojas, po 5 skuodą ir Kretingos rajonas, lyginant su Šilutės rajonu, kur pereina.